Sveiki. Sveiki. Labas. Visi žaidžiam kanalo žiūrovai. Pumpa, kur foninė muzika? Nu tu vėl viską gadini. Drop the beat. Mes klausomės muzikos. Tikro, čia bus naujas vėl konkursas, jei, kuris tęsis iki kalėdų. Nežinau, dvam. Arba iki pasaulio pabaigos. Jo. O jeigu nu, žiūrėsim, tipo. Pagal aplinkybės. Jeigu bus pasaulio pabaiga, tai nieko negausit. Haha, shame on you. Tai va, žodžiu, taisyklės bus tos pačios, tai galiu priminti, jeigu nežinot. Tai parašyti vieną komentą po šito video, visiškai bet kokį. Tada būtų užsubinu žaidžiam kanalą, o tada palaikin šitą video. O prizai bus tokie. Vienas Steam'o raktas, kuriame yra Darksiders, Red Faction Armageddon, Metro 2033, Company of Heroes, gameai. Dar su kažkokiais papildymais. Ir dar bus Dota 2 3 beta raktai. Ir dar bus Bitrip Runeris, kuris liko nuo praeito karto. Ir dar bus Pinky Firefall beta raktai. Jeigu nežinote, kas čia per šūdas, tai užmėsiu va dabar fotkę ant ekrano. Pist! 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 Kas nors dainuok? Fermoje gyvenau aš ne vienas, o su kaliniu rūsy. Atėmiau iš jo škoinės ir užmoviau jam ant ausų. Buvo blogai. Trydą paleidojom kažkodėl labai stipriai. Nu tai padėkit jam kas nors dainuot. Labas. Tai ačiū už dėmesį visiems klausytojams, aplodismentų nereikia. Ir lauksime jūsų kitame koncerte.